Sveiki, esu Simona, Įrankė LT dirbu marketingo vadybininkė. Įrankė LT 11 metų prekiauja žinomų gamintojų tokių kaip Bosch, Makita, DeWalt, Milwaukee įrankiais, kurie yra skirti tiek profesionalams, tiek mėgėjams. Savo sandėlyje Kaune turime apie 5000 prekių, kurias galime savo klientams pristatyti per vieną dieną visoje Lietuvoje. Mūsų elektroninėje parduotuvėje galite rasti daugiau kaip 60 tūkstančių prekių. Tai yra tiek įrankių, tiek priedų. Orbitvų įsigijome, kadangi matėme poreikį turėti 360 laipsnių nuotraukas. Kadangi esame elektroninė parduotuvė, tai savo klientams tikrai norėjome pateikti įrankių, priedų nuotraukas, kad jie galėtų peržiūrėti, apžiūrėti visus kampus ir turėti gerą vaizdą ir kas leistų jiems labiau pasirinkti patį įrankį. Tai Orbitvų studija mums pasiteisino, kadangi ne visas įrankių priedų nuotraukas gali mums suteikti tiekėjai, o elektroniniai parduotuviai neturėti prekės nuotraukos šiais laikais, na, tikrai nėra geras variantas. Su Orbitvų studija dirbti sekasi labai gerai. Nuotraukos gaunasi tikrai fantastiškos. Pasirenki norimą fotografuoti daiktą, įsidedi Orbitvų studiją, nufotografuoji, gauni nuotrauką be fono ir vienu mygtuko paspaudimu įkeli į elektroninę parduotuvę. Orbitvų studijos įsigijimas tikrai buvo geras sprendimas ir labai džiaugiamės ir toliau mėgaujamės ir fotografuojamės.